Kja grazie ziemi Stadiana. Witam wszystkich zebranych. Dzień dobry. Zapraszamy Ulanów tutaj bliżej, jeśli tylko chcą. Szanowni Państwo, zebraliśmy się dzisiaj w przeddzień urodzin Stanisława Cata Mackiewicza. Także data i przypadkowa, i nieprzypadkowa, bo jutro jest dzień urodzin Stanisława Mackiewicza. Gerbiamieji, susirinkom šiandien ir parinkom tą datą toli gražu neatsitiktinai, nes rytoj yra Stanislovo Mackiewiczaus gimimo diena. Ir mūsų šitą trumpą ceremoniją pradės Giedrė Jankevičiūtė, o vėliau iš karto noriu priminti, kad čia yra tik pirmoji iškilmių dalis, antroji dalis šiandien bus Juodšiliuose, tai visi, kas gali, prašom irgi keliauti Juodšilius, visi esat maloniai kviečiami irgi Juodšilius, ten prie Juzefo Mackiewiczaus namo. Szanowni Państwo, chciałbym przypomnieć, że tutaj jest pierwsza część uroczystości, druga część będzie się odbywała w Czarnym Boże. Głos zabiera Giedrę Jankiewiczutę, która tutaj włożyła bardzo dużo czasu i starań, żeby ta tablica powstała. Aš kalbėsiu lietuviškai, paskiau žodį tariams mūsų iniciatyvinės grupės narys Zbignevas Glasko, kuris papasakos ir lentos, ir viso šito tamburio istoriją leidžia. Tai labai džiaugiuosi, kad čia šiandien susirinkome. Mūsų dalyvavimas liudija, kad Vilniaus istorinės atminties topografija plečiasi ir pačios lentos pobūdis sako, kad ji kinta ir savo turiniu, nes atidengiame lentą tikrai gana kontroversiškoms asmenybėms, broliams Mackiewiczams, kurie paliko labai ryškų pėdsaką Vilniaus ir Vilnijos gyvenime, mūsų miesto ir mūsų miesto apylinkių istorijoje, bet tas pėdsakas kažkaip egzistavo tokiu nuolat išsitrinančiu pavidalu. Šiandien jau įgyjame materialo apčiuopiamą nerudyjančio plieno ženklą. Simboliška, kad lentą atidengiame prie namo, nuo kurio prasidėjo brolių Mackiewiczų vilnietiškoji epopėja. Šitame name 1907 metais pervažiavę į Vilnių iš Peterburgo apsigyveno brolių Mackiewiczų tėvas ir mama ir taip pat jų sesuo. Na, tuo metu 1907 metais, kai Mackiewiczai čia apsistojo, Stanislovui buvo 11, Juozapui buvo 5, taigi čia jie praleido vaikystę ir paauglystės metus. Abu brolių žinome kaip LDK paveldo tradicijų nešėjus. Jie abu buvo Lenkijos ir Lietuvos sutaikymo, Lenkų ir Lietuvų dialogo šalininkai. Stanislovą žinome pirmiausiai kaip laikraščio Slovo redaktorių. Gyveno jis Vilniuje iki 39, paskui persikėlė į Prancūziją. Patikėjęs komunistinės Lenkijos perspektyvomis grįžo į Lenkiją, spėjo nusivilti komunistinę valdžią, bet represijų laimingai nesulaukė, nes mirė. Juozapas Mackiewiczus bendradarbiavo brolio redaguotame laikraštyje, rašė apie Vilnių ir Vilniją. Dar prieš karą pradėjo rašytojo karjerą ir tapo tikrai vienu iš garsiausių, geriausių 20 amžiaus vidurio antros pusės Lenkijos rašytojų. Iš Vilniaus jis išvažiavo 44-ais, patyrė sunkę emigranto dalę, niekada nei per nago juodimą nekeitė savo pažiūrų. Iš tikrųjų šitie žmonės mums svarbus ne tik tai savo darbais, bet ir moralinę
etinę poziciją. Tas noras įamžinti brolių Mackevičių atminimą kilo paraleliai ir lietuviškoje, ir lenkiškoje Vilniaus ir Vilnijos bendruomenėje. Susitikome, pradėję tvarkyti biurokratinius lentos įrengimo reikalus. Na ir subūrėm tokią vieningą grupelę, kurią šiandien sudaro 6 žmonės. Tai Marijušas Antonovičius, kurio šiandien su mumis. Marijuš Antonovičius yra Varšuvoje, taigi čia yra pateisinama priežastys. Taip, Zbignevas Glasko, Andžejus Pukšto, Aleksandras Radčenka, Eligijus Raila ir aš. Norėčiau padėkoti žmonėms, be kurių mes tikrai nieko nebūtumėm padarę. Tai skulptoriai Ksenija Jaroševaitė ir Vladas Urbanavičius, kurie padarė lentą. Leidėja Ula Ambrasaitė ir architektė Diana Sabaliauskienė. Visi šitie profesionalai dirbo pro bono publiko, tai tuo labiau mes jiems dėkingi. Na ir žinoma, turim paminėti lentos pagaminimo, namo sienos remonto ir lentos įrengimo sponsorius, mecenatus. Tai yra bendrovė Ventus Nafta. Labai ačiū jiems. Bo tak spontanicznie myśmy się tu wszystkich zapraszali. Do końca jeszcze nam, jeszcze we wrześniu nie wiedzieliśmy, kiedy będzie ta data. Także jeszcze nawet przed 2 tygodniami do końca jeszcze było pewne takie momenty, nie były do końca jasne. I bardzo cieszymy się, że tak liczne grono tu się zebrało. Bardzo się cieszymy, że z nami jest ambasador Rzeczpospolitej Polskiej na Litwie, pani Urszula Doroszewska. Sejm Republiki Litewskiej dzisiaj prezentuje Mikolas Majauskas. Instytut Polski w Wilnie dzisiaj jest w osobie wicedyrektora Pawła Krupki. Pozwólcie, że nie będę wszystkich wymieniał, dlatego że jeszcze sporo dzisiaj jest przed nami. Raz jeszcze przypominam, że tu jest tylko pierwsza część uroczystości, a druga część uroczystości będzie w Czarnym Boże w rejonie wileńskim. Dar karta noriu visiems priminti, kad dar yra antroji dalis. Antroji dalis bus Juočiliuose. Visi, kas gali, irgi yra kviečiami nuvykti į Juočilius, į Vilniaus rajoną, kur prie Juzefo Mackevičiaus namo bus atidengiamas irgi atminties akmuo. Taigi, kas gali, dar prašom į Juočilių. Juzefie Mackevičiu i Stanislavie Mackevičach opowie dr Józef Szostakowski w Czarnym Boże o ich twórczości i życiorysach, to ja pozwolę sobie krótko opowiedzieć o tych staraniach, jak o historii powstania tablicy pamiątkowej, o również trochę kamienia w Czarnym Boże. W 2009 roku przy dzienniku Kurier Wileński powstał Społeczny Komitet Czczenia Pamięci Józefa Mackiewicza, Tomasz Sancel, Raimund Klonowski, pan Jeremi Sidorkiewicz wyszli z pomysłem upamiętnić pisarza w Wilnie. Był pomysł umieszczenia tablicy pamiątkowej w zbiegu ulic Barbaros Radwilaitės i Pielec, tam gdzie mieściła się dawna redakcja Słowo, którym redaktorem był Stanisław Cat Mackiewicz, a pierwsze kroki publicystyczne stawiał Józef Mackiewicz. Wówczas nie otrzymano zgody właściciela tego budynku, kurii archidiecezji wileńskiej, dlatego grupa inicjatywna podążała inną drogą. Ich starania skierowały się w kierunku Czarnego Boru, wracali się do samorządu rejonu wileńskiego, do starostwa, żeby przy wówczas należącym do osób prywatnych i nie bardzo troszczących się o ten zabytek obok domu Józefa Mackiewicza umieścić kamień pamiątkowy. Została sformowana działka na ten cel. Świętej pamięci Jerzy Puciata były mieszkanie Czarnego Boru, również były prezes Stowarzyszenia Artystów Polskich przygotował projekt upamiętnienia i
I dalej sprawa utknęła, bo potrzeba było finansowania środków finansowych. Dlatego równolegle starano się o upamiętnienie braciów Mackiewiczów tu, na ulicy Witebskiej, na domu, gdzie oni spędzili dzieciństwo i młodość. Wówczas również ja dołączyłem do tej grupy inicjatywnej i muszę przyznać, że ta inicjatywa również spotkała się z bardzo przychylnie ze strony właścicieli domu, pani Weronika Czuszkiewicz, również pani Magdalena Wiebra, Aciu, na Mogilanto Jams, der Tujusu Momata na Denrawał. Mieszkańcy domu wiedzieli o tym, że tutaj mieszkali pisarze i zgodzili się na to, żeby tutaj stali pisarze upamiętnieni. Ale tak jak miała pani Giedrę, niestety te zezwolenia i ten cały droga biurokratyczna, powiedzmy, to potrzebowała wielu wysiłku i wówczas przy aktywnym wsparciu tej szerszej grupy inicjatywnej społeczności litewskiej, wówczas wspólnymi siłami udało się przygotować projekt techniczny, otrzymać po półtorej roku starań pozwolenia samorządu, posiedzenia komisji i wówczas był przygotowany projekt. Dziękuję dla pana Michała Rudnickiego za sfinansowanie z tych kosztów remontu ściany oraz produkowania tej tablicy pamiątkowej. O nich, o ich twórczości, o tych ideach, które propagowali, tu w Wilnie żyje i nadal rozprzestrzenia się szerzej. Dlatego o tym również świadczy te liczne grono osób tutaj zebranych. Dziękuję wszystkim. Lietuvos rašytojų sąjungos pirmininkas Antanas Jonynas. Labą dieną šitą. Aš gal ne tik tai kaip rašytojų sąjungos pirmininkas džiaugiuosi šituo paminėjimo, tai kaip vilnietis, tai, kuris visą gyvenimą Vilniuje pragyvenęs. Iš tikrųjų, Vilnius tai yra autorius, aš kalbu apie Juzefą Mackevičių ir apie Mackevičių katą, tai yra autoriai, kurie tikrai labai svarbus yra ne tik Lenkijai, bet ir Vilniui. Būtent Vilniui. Tai yra, iš tikrųjų, tai yra Juzefas Mackevičius, tarkime, ir jo brolis nebuvo tokie rašytojai, tokie autoriai, kurie kalbėtų tai, kas kažkam tai yra malonu. Iš tikrųjų, jų kalbėjimuose visada yra būtent kažkokia tai ta moralinė dimensija, kuri peržengia ir tautinę, ir kažkokią politinę dimensiją. Ir tai perskaitysiu aš tokį trumpą fragmentėlį, kur kalba Juzefas Mackevičius. Likau visai vienas ir esant tokiai situacijai nusprendžiau pradėti kovą už savo politinius idealus toje rytų Europos dalyje, kur buvo mano mylima tėvynė. Ta tėvynė kažkada vadinosi Didžiąja Lietuvos kunigaikštystė. Jos ribos buvo nuo jūros iki jūros, susieta bendradarbiavimu su Lenkija dėl politinės pusiausvyros. Vidurinėje savo dalyje engiama šių laikų Lenkijos, vakarinėje dalyje brutaliai sutrypta šių laikų Lietuvos, rytinėje dalyje išdeginta raudona bolševizmo geležimi. Nu, nei viena pusė turbūt nenorėtų išklausiusi tai, kas apie juos pasakyta, pagerbti tą autorių. Tačiau, kai pasižiūri į visą visumą, iš tikrųjų tai yra tikrai didelės pagarbos vertas požiūris, tai iš tikrųjų tai yra peržengiantis būtent tuos kažkokius tautinius mūsų ribotumus. Ir tuo mums yra iš tikrųjų labai svarbus Juzefas Mackevičius ir labai dėkingi esame šitos lentos iniciatoriams. Ir dar viena tokia Juzefo Mackevičiaus, dar viena tokia frazė, kur būtent, kaip jis yra pasakęs, brandžios tautos visuomenė turi būti kaip plačiai skleista vėduoklė. Taip, dėl to nekyla jokių abejonių. Aš dar pridurčiau, kad kuo plačiau virš 180 laipsnių atsiveria ši vėduoklė, tuo labiau tai liudija apie visuomenės brandą, dinamiką, taigi ir minties turtingumą. O stipriai sugniauštas kumštis palieka veikiau trumpos lazdos įspūdį. Iš tikrųjų, tai Juzefas Mackevičius ir jo brolis Mackevičius Catas kažkokia keletų laipsnių praplečia mūsų regėjimą. Ir tai tvirtina mūsų brandą. Dėkojame. Oczywiście, że to jest wielki trud tłumaczyć takie skomplikowane teksty. I dzisiaj z nami jest tłumacz,
książki Drogi do nikąd Leonardas Vilkas. I poprosimy właśnie też również... Tak, to jest była pierwsza książka. Na fakt, że tutaj na Litwie książki Józefa Mackiewicza w niektórych księgarniach są sprzedawane w dziale literatury pięknej, a w niektórych w dziale historii. Noriu odkryć dėmesį įdomų faktą, kad Juzefo Mackievičiaus knygų vertimai Lietuvoje kai kuriuose knygynuose parduodami grožinės literatūros skyriuje, o kai kuriuose istorijos skyriuose. I rzeczywiście równie dobrze pasują zarówno do jednego działu, jak i tego drugiego, dlatego, że to jest zarówno literatura z najwyższej półki, jak i bardzo dokładny opis historyczny tego, co się tutaj działo w najbardziej dramatycznych momentach. Starej, dawnej Litwy, starolitwinów, ta tablica powstała. Ja w ogóle jeszcze ziemię, kaj pażulas gievaitis. Tak pavadino Józefas Mackievičius vieną savo reportažą skirtą lietuvių lenkų santykiams. Ir noriu padėkoti visiems inicijatoriams, kurių dėka turime šią lentą šiems dviems iškiliems senalietuviams.